Šiandien žiniose NATO Vilniuje patvirtino Lietuvai itin svarbius naujuosius regioninius gynybos planus. Geroji žinia ta, kad kai ir jei jie bus įgyvendinti, ne tik teoriškai, bet ir praktiškai, niekada nebeturėtume būti palikti priešintis agresoriams patys vieni laukdami, kol aljansas atsiųs ką nors mūsų gelbėti. Baltųjų rūmų pozicija dėl Ukrainos narystės perspektyvų vis dar atsargi NATO suteiks Ukrainai kelią į aljansą, bet ne grafiką, kada ir kaip tai įvyks. Nepaisant visų skeptiškų prognozių, Vilniaus NATO viršūnių susitikimas jau istorinis. Erdoganas Vilniuje faktiškai atvėrė kelią Švedijos narystei NATO, o tai reiškia daugiau saugumo mums ir daug daugiau problemų Putinui. Brandos egzaminų rezultatai. Kokie jie šiemet? Nauja tarybos narių apmokėjimo tvarka numatyta, bet pinigų tam skirti centrinė valdžia pamiršo. Ir Europos komisija patvirtino 10 milijonų eurų paramą Lietuvos pieno gamintojams. Vakar vakare prieš pat NATO viršūnių susitikimą Vilniuje aljansas patvirtino naujus gynybos planus, jie daug detaliau apibrėžė, kaip būtų ginamos Baltijos šalis Rusijos užpuolimo atveju. Naujaisiais planais siekiama, kad aljansas iš karto būtų pasiruošęs duoti atkirtį užpuolikui. NATO narėms susitarus dėl naujų gynybos planų Rusijai siunčiama žinia, jog Baltijos šalis būtų tučto jau nuo pat pirmos minutės čia ir dabar ginamos agresijos atveju, sako mūsų kariuomenės vadas generolas Valdemaras Rupšys. Pasak jo, patvirtinus naujuosius regioninius planus, toliau lieka darbas sukurti juose numatytus pajėgumus, kad šie planai galėtų būti įgyvendinti, bus rengiami taktiniai planai, kurie, pasak mūsų kariuomenės vado, skiriasi nuo operacinių tuo, kad operacinis yra idėja, kaip tai darome, ten nustatomi pajėgumai ir mes susitarėme, iš kur tie pajėgumai ateina, o kaip kariausime ant žemės bus išdėstyta taktiniuose planuose. Tie gynybos planai, kurie buvo suformuluoti visiškai realistiškai, įvertina pasikeitusią geopolitinę situaciją, įvertina mūsų strateginių požiūrių silpnąsias vietas ir skiria daugiau dėmesio būtent šitų strateginių vietų gynybai. Tai mes tiesą sakant jau ir imamės labai konkrečiai su mūsų sąjungininkais, imamės iniciatyvų tam, kad pavyzdžiui su Valkų koridorius būtų apgintas ne tik tai teoriškai, bet ir kad skirtume tam daugiau pratybų ir kaip jūs žinote, visiškai neseniai įvyko pratybos, galima sakyti irgi istorinės pratybos su Lenkijos specialiosiomis pajėgomis ir sutarėme su prezidentu Duda, kad organizuosime šitas pratybas dedikuotas ypatingai su Valkų koridoriui ir reguliariai ateityje. Anksčiau buvo laikomasi koncepcijos, kad rusams užpuolus Baltijos šalis turėtų bandyti savarankiškai atlaikyti puolimą, kol sąjungininkai atvyks į pagalbą. Pagal naujos kartos planų šalis priskirtų daugiau karių, kuriuos tiesiogiai kontroliuotų vyriausioji NATO karinė vadovybė. Tai sumažintų riziką, jog politiniai sprendimai dėl pajėgų skirimo imtų vėluoti. Pasak ekspertų, tokių planų NATO neturėjo nuo šaltojo karo pabaigos. Lietuvos gynybai planuose pagrindinis vaidmuo tektų Vokietijai. Baltieji rūmai žada, kad NATO Vilniuje suteiks Ukrainai kelią į aljansą, bet ne grafiką apie tai, kad NATO nustatys Ukrainai reformų kelią, kad ji galiausiai galėtų prisijungti prie aljanso, tačiau nepateiks konkretaus tvarkaraščio, pareiškė Baltųjų rūmų patarėjas nacionalinio saugumo klausimais Jakas Sullivanas. Pasak jo, kito kelio nėra. Esą bet kokiu kitu atveju NATO neišvengiamai būtų įvelta į karą su Rusija. Kad Ukraina dar nėra pasirengusi narystei NATO Vilniaus viršūnių susitikimo išvakarėse pareiškė ir pats Joe Bidenas. Vis tik po šiandieninio susitikimo su JAV prezidentu Vilniuje Gitanui Nausėdai susidarė įspūdis, kad padėtis ir šiuo klausimu nėra beviltiška. Ukrainos klausimų prezidentas yra optimistiškas, jis teigia, kad dar reikia padaryti tam tikrų darbų, kad Ukrainos narystė NATO taptų realybę, bet šiandien Jungtinės Amerikos valstijos, aš cituoju jį, yra didžiausios Ukrainos rėmėjos ir toliau rems Ukrainą iki pergalės. Svarbiausia, kad jau šiame NATO viršūnių susitikime mes sugebėtume rasti aišku kelią, kaip atverti tas NATO atviras duris. Vienas dalykas yra deklaruoti, kad NATO duris yra atviros, kitas nurodyti konkretų mechanizmą, kaip praeiti pro tas duris. Ir aš manau, kad tie sutarimai, arba bent jau šiuo metu bendra nuotaika yra tokia, kad mes tikrai atsisakysime narystės veiksmų plano,
kadangi Ukrainos atžvilgių tai nėra būtina ir tai nėra reikalinga, reiškia procesas sutrumpėja dvigubai. Mes vertinsime Ukrainos pažangą ne tik tai artėjant karinių standartų prasme prie NATO standartų, bet ir Ukrainos pažangą įgyvendinant reformas. Tai čia aš matau du lygiai grečius takelius Ukrainos narystė Europos Sąjungoje, kadangi reformos įgyvendinamos ir dėl narystės reikalavimo atitikimo. Ir tame tarpe ir demokratijos reformos, demokratijos viršenybė, teisės viršenybė, tai yra reformos, kurios būtinos norint tapti pilna teisų NATO narių. Ir galvoju, kad mes tikrai šį kartą nueisime bent keliais žingsniais toliau nuo Bukarešto ir net Madrido, atverdami aiškią perspektyvą Ukrainai tapti NATO nare, kai tik tai subręs tinkamos sąlygos, tikimės, kad tai bus netolimos ateities dalykas. Ekspertų vertinimu, nepaisant amerikiečių politinio atsargumo, svarbiausia yra tai, kad jie su kitais NATO partneriais ir toliau užtikrins Ukrainos prezidentui Volodymyrui Zelenskiui ir jo pajėgoms saugumą ir ginklus, kurių reikia norint užbaigti Rusijos pradėtą karą. Nes be narystės klausimo NATO šalis svarsto konkrečias laikinas saugumo priemonės, kurias galėtų papildomai pasiūlyti Ukrainai, be šiuo metu jau teikiamos pagalbos ukrainiečių kariuomeniai kovojančiai su Rusijos invazija. Tai numatyta aptarti ir per JAV prezidento Joe Bideno bei Ukrainos prezidento Volodymyro Zelenskio susitikimą, kuris Vilniuje numatytas rytoj. Nepaisant visų skeptikų, NATO viršūnių susitikimas Vilniuje jau tampa istoriniu. Vakar vėlų vakarą NATO generalinis sekretorius Jansas Stoltenbergas paskelbė, kad Vilniuje sutarė su Turkijos prezidentu Recep'u Tayyip'u Erdoganu, jog šis nedelsiant pateiks savo šalies parlamentui didžiajai nacionalinėje asamblėjai ratifikuoti Švedijos įstojimą į alijansą ir žada užtikrinti tą ratifikavimą. Good evening. Labas vakaras, ką tik turėjome konstruktyvų susitikimą su prezidentu Erdoganu ir ministru pirmininku Kristersonu. Aš džiaugiuosi galėdamas paskelbti, kaip rezultatą prezidentas Erdoganas sutiko judėti į priekį su priėmimo protokolu dėl Švedijos pateikimo Generalinėje asamblėjai kaip galima greičiau ir dirbti kartu su Generalinėje asamblėje, kad užtikrinti ratifikavimą. Sprendimą priimti Švediją į NATO dar turi ratifikuoti ir Vengrija, Turkija ir Vengrija yra vienintelės valstybės, dar neratifikavusios Švedijos narystės. Tačiau Budapeštas anksčiau skelbė lauksantis Ankaros žingsnio. Švedija kartu su Suomija pernai paskelbė sieksiančios prisijungti prie NATO po Rusijos invazijos Ukrainoje. Suomija oficialiai NATO nare tapo šiemet balandį. Turkija vilkino Švedijos įstojimą į NATO teikdama, esą ši savo šalyje turi labiau kovoti su kurdų kovotojais ir kitomis grupuotėmis, kurias Ankara laiko, keliančiomis grėsmę jos nacionaliniam saugumui. Priėmusi NATO Švedija ji taptų 32-ąją alijanso nare ir tai taptų rimta problema Rusijai, nes Baltijos jūra faktiškai taptų vidiniu NATO ežeru. Pasiektas susitarimas su Turkija dėl Švedijos narystės NATO praktiškai reiškia, kad Rusijai nuo tol teks su tuo susijusias problemas spręsti ne žvanginant ginklais, o tariantis įsitikinęs Lietuvos kariuomenės vadas generolas Valdemaras Rupšys. Paskelbti lietuvių kalbos ir literatūros, matematikos, biologijos, geografijos, prancūzų ir vokiečių kalbų egzaminų rezultatai. Juos galima pasitikrinti prisijungus prie egzaminų rezultatų skelbimo sistemos. Visų kitų egzaminų rezultatai bus paskelbti iki ketvirtadienio, o pakartotinės brandos egzaminų sesijos iki pirmadienio. Matematikos egzamino šiemet neišlaikė 15% abiturientų ir tai kur kas geresnis rezultatas negu pernai, paskelbė švietimo mokslo ir sporto ministras Gintautas Jakštas. Pernai matematikos egzaminas tapo tikru skandalu, jo neišlaikė daugiau kaip trečdalis net 35% abiturientų. Ministras tikina, kad egzaminas šiemet nebuvo palengvintas, egzamino minimalius reikalavimus atitinkantis uždaviniai buvo standartiniai, o uždaviniai reikalaujantis aukštesniųjų mąstymo gebėjimų tokio paties sudėtingumo kaip ir pernai. Ministro duomenimis, lietuvių kalbos ir literatūros, matematikos ir biologijos egzaminus šiemet išlaikė daugiau abiturientų nei pernai, vokiečių ir prancūzų kalbų egzaminus išlaikė visi, o geografijos išlaikymo rezultatas labai panašus į pernykštį. Nacionalinės švietimo agentūros duomenimis brandos egzaminus šiemet laikyti registravosi 27,5 tūkstančio bendrojo ugdymo mokyklų ir profesinių mokyklų baigiamųjų klasių moksleivių.
Pakeista tarybos narių apmokėjimo tvarka gali atverti skylių savivaldybių biudžetuose. Kiek savivaldybėms kainuos naujoji tvarka, dar nežinia, bet pinigai politikams netrukus jau bus mokami, o papildomų lėšų tam nebuvo numatyta, nes varstant projektą Seime, jų poreikis iš vis net nebuvo vertintas. Valstybės valdymo ir savivaldybių komitetas frakcijų seniūnams pateikė informaciją, jog papildomų lėšų nereikės, nes taip komitetui esą sakė savivaldybių kontrolierių asociacija. Tačiau ši tvirtina, jokių išvadų parlamentarams apie būsimas išlaidas neteikusi. Pasak jos, kai kuriuose rajonuose išlaidos tarybų narių atlygių didės kelis kartus. Nežymiai nuskriausti bus tik Kauno miestas ir rajonas, kur kompensacijos už tarybos narių patirtas išlaidas iki šiol siekė per 1000 eurų. Dabar jos ten mažės, o visur kitur reikšmingai didės. Tuo metu merai jau dėjoja, nes nežino, iš kur paimti pinigų, o reikės 100 000 sumų. Vieni sako, kad skolinsis, kiti stabdys suplanuotus darbus savivaldybėje. Pataisas, pagal kurias savivaldybių tarybų nariams bus mokamas atlygis, sieksintis 1/5 mero darbo užmokesčio, po kilusio vadinamojo čekiukų skandalo Seimas priėmė birželį. TV3 žinios yra skelbusios, jog nauja apmokėjimo tvarka savivaldybėms kainuos mažiausiai 13 milijonų eurų daugiau nei pernai. Įsigaliojus pataisoms tarybų nariai gaus nuo 640 iki 805 eurų į rankas. Sunkumų dėl pieno krizės patiriantiems Lietuvos ūkininkams Europos komisija numatė daugiau kaip 10 milijonų eurų paramos iš ES žemės ūkio rezervo. Pirmadienį Briuselėje buvo pritarta reglamento projektui dėl neatidėliotinos paramos, pranešė žemės ūkio ministerija. Parama iš viso pasieks 22 šalių ūkininkus, kuriuos neigiamai paveikė nepalankios oro sąlygos ar specifiniai sunkumai atskiruose sektoriuose. Lietuva gaus daugiausiai iš Baltijos šalių, Latvijos ūkininkams skirta mažiau kaip 7 milijonai, Estijos mažiau kaip 2 milijonai eurų. Informuoti Europos komisiją, kuriuos ekonominių sunkumų patyrusių šalies sektorius ir ūkius parems, bei kokiais kriterijais remiantis bus skiriama parama, kiekviena šalis narė turi iki rugsėjo pabaigos. ES parama turės būti išmokėta ne vėliau kaip iki 2024 pabaigos. Trečiadienį antroje dienos pusėje vakariniuose rajonuose kai kur trumpai palis, galima perkūnija. Vėjas išliks nepastovios krypties, naktį silpnas, dieną vidutinio stiprumo. Oro temperatūra naktį 8-13, Kuršių nerijoje apie 15 laipsnių šilumos. Dieną temperatūra svyruos tarp 23-28 laipsnių šilumos. Rytoj Rygoje giedra, oro temperatūra kils iki 26 laipsnių, giedra ir Taline, čia apie 23 šilumos. Tvanku ir su lietumi Varšuvoje, termometrų stulpeliai rodys 31 laipsnį karščio, debesuota bus Kyjive, čia laukiama 23 laipsnių šilumos.